Nu va, ausinės, Sven. Galim palyginti su Kingston HyperX. Nu, atrodo neblogai. Nors pradžioj dėl garso, tai... Galvojau, plasmasės gabalas, kuris tik šviečia gražiai. Bet iš tikro geras ausinės. Už tokią kainą 22 eurai. Sakysim, Kingston kainavo apie 90 eurų, žinai. Ir jo kaina tiek laikas ten. Nu, ten dabar daug modelių yra visokių. Tai va, tai tokios ausinikės, nu, kad plasmasinės, galbūt ir atrodo trapiai. Yra ten ir metalo viduje, bet, nu, pažiūrėkim, va, draugas turi, sakysim, prestižinės ten, Logitech, 120, ten G35 ar kokias, 120 ar 30 eurų mokėjo, žinai. Nu ir ką? Nu jam sulūžė iš kart ten po metų ten netraukė, turbūt ten tie sujungimai ir tos detalių pakeisti negalėjo, žinai, tai jam turėjo su to printeriu kokį ten dabar šiuolaikinį, lazerinį ten visokie ten. Reiškia, išlėta detalė ir va, naudoja, nu irgi ten va. Nu ką plasmasinės, mažai metalo, reiškia, lengvesnė, nors sveria 300 kažkur 45 gramus. Tai va. Garsas, nu garsas reguliuojasi, viskas, nustatymai yra ten, nu sakysim, kai už 20 eurų, tai ten super, super. O Kingston, aišku, garselis ten dvigubai geresnis, jeigu ne trigubai. Ja, ten aš, pavyzdžiui, vat, nu aš neturėjau su ko palyginti, pas mane yra senas Philips ten, nu ten jau sudilusias visai, laidas sutrukinėja, žinai, vat kaime, žinai, tai va. Šitas ausinės Sven bus į kaimą. O Kingston, sakau, yra, nu, garsas tai žymiai geresnis negu ten Logitech, ten, pavyzdžiui, ten, žinai. Ir, nu, pavyzdžiui, Logitech man taip patogesnės jo, žinai, jos tokias lengvesnės ten, žinai, didesnės limpiškai ten, žinai. Bet garsas, nu, garsas dar priklauso labai nuo ambušiūrų. Pavyzdžiui, dabar aš užsidėjęs ambušiūrus, tuos zomšinius, tai garsas iškart kitoks visiškai jau, nu, toks. Geriausias garsas, aišku, su odiniais, tai žinai. Ir ką, vat, mano, vat, šeši metai, ar kiek, penki kokie metai tom ausinėm. Ir kas jom, nu, jos kaip naujas beveik, žinai. Nu, buvo ir kritusias, ten ir iššokė, ten tas kaušelis iššokės, nu, varžtukas vienas išnekė, nu, įsukau, visio. Nu, ir kas dar, USB yra, biški, sudilusi. Kažkur, bet man rodos, kad čia mano kompiuteris sudilęs, dabar jo nekaišio, žinai, nes buvo problemų. Nu, bijau, kad laidas palūžė, žinai, ten, kai būna prie USB, dažniausiai palūžėsi jo, arba prie pačią mikrofoną ten jungties, kur yra. Nu kaip aš jį tampydavau tą Kingston visur su savim, žinai, kaimą čia, kaišėdavau ten, USB galėjo išdėlti, aišku, savaime. Ir kompų USB dėlą, ir pačių ausinių. Nu dabar aš jų nejudinu, vat nenoriu judinti, jeigu stovi ten. O mes naudosime ausinikės Sven 7.1. Nu, kaip sakau, neblogas ausinės, vat pažiūrėsim, kaip paskui ten dedasi viskas. Taip, o kas dar pas man čia ant stalo yra? Ant stalo yra, taip, pelytė, ozonė, ar kokia, neon, ten, 4K, nežinau, nebesimenu, nu, kainavo 29 eurus. Ir, nu, man biškiai tokia per maža. Ne, nu, man tas pats zin, bet pripratęs prie Logitech G400, ten tokia, nu, ta senovinė didelė folija tokia, žinai, ir kitokios formos net neįsivaizduoja, žinai. Tai va, su tokia forma, nu, nieko. Ir taip, klaviatūra čia Wander X kažkokia ten, nu, kaip,
pirmas tik išleido jos tas klaviatūras, tai imitacija čia yra, reiškia, tų mechaninių klavišų, tai pojūtis visas kaip mechaninių, o iš tikrųjų jinai yra membraninė. Nu, spalviukės keičia, aš, aišku, viską žaliai pasidarė, žinai. O Svenas spalvikės keičia reguliariai ir jų išjungti negali. Nu, tai gavosi tokios vaikiškas ausinykės, nu, ką darysi. Tai va tiek pradžiai, o paskui pažiūrėsim. Ane? O dabar patikrinam mikrofoną. Sven. 7.1 ir nuveisime į pačią programą, ten pažiūrėsim ekvalizerius tenais, visokius ten, kaip mikrofonas reguliuojasi, pas garsia kalbėti ausinių. Tai va. Nors ten, vat, nuveinam, atidarom programėlę ir toliau be komentarų. Paleisime radijuką YouTube'es. Nu, muzika, aišku.